sveiki, dabar norėjau pakalbėti apie šiek tiek trumpai apie politinę padėtį, kas buvo padaryta per maždaug 10 metų tarpą Lietuvoje ir šiek tiek įvardinti kai kurias dalykus. Kodėl buvo nusumtas Rolandas Paksas, kodėl neišėjo Viktoro Uspaskich knyga, nebuvo išspausdinta. Tai paprasti atsakymai. Rolandas Paksas yra vienas iš tų žmonių, kurie galvoja apie kitus žmonės. Jisai nepaperkamas, jo negalima pastumdyti, jam negalima pasakyti, tu daryk taip, jeigu jisai mato, kad tai prieštarauja žmoniškiems principams, tai atsiremia tarsi į sieną, atsimuša. Paaiškai, tokie žmonės yra dabartiniai sistema esančiai dabar, kurie yra ir nustumę. Tuometinį prezidentą, jis yra nepatogus labai žmogus, jis yra kairakštis, faktiškai jisai trukdo visą eismą, visą biznį Seimo rūmuose, ten kur vyksta sutartys įvairios, padaromos komisijos nariai gauna didelės porcijas pinigėlių, štai kad tik tai kažkokią tuščią dalyką apsvarstyti, nutarti, paskelbti ir taip toliau. Faktiškai dabar valdžia gaunasi panašiai tokia kaip eglutė, kuri pati save pasipuošė ir pati paskiau kvepia neskaniai. Apie Rolandą Paksą ir Viktorą Uspaskich aš pakalbėsiu kitame filme. Grinai paimsiu jų astrologinės natalinės kortas ir tada šiek tiek sulyginsiu, pasakysiu, dėl ko jiems vertėtų būti vienoje komandoje ir šiuo metu, kai Rusija sako, davai būdim družyti protiv Natašky, tai vat galėtų gautis tokia stipri antsvara, stiprus priešsvoris, kuris atsvertų dabartinės svarsyklės, kurios tempia mūsų bedugnę. Į tikrą bedugnę, visais atžvilgiais. Žmogėjimo, pinigų atžvilgių ir taip toliau. Jaunimas nevažiuotų į užsienį, jeigu jiems būtų ši čia gerai ir žmonės nevoktų, nelaksytų, kaip pasiutė mašinomis po miesto gatves ir neparblokštų kitų žmonių, jeigu būtų viskas tvarka pas mus. Pas mus viskas nėra tvarka, labai daug dalykų reikėtų tvarkyti, gydyti. Tai tarsi iš kropų, baltų kropų, reikėtų išrankyti jėdus grūdelius. Tai apie ateinančius metus, dar kitus metus, vieni žmonės vienaip galvoja, kiti kitaip, negatyviai daugumą nusistatė, bet faktiškai viskas įmanoma padaryti. Nepamirškit, kad žmonės renka deputatus, Seimo narius, vyriausybė žmonės renka, jie kaip renka, taip jie gali ir atrinkti atgal, taip kaip kalbėjau apie glūtę. Mes papušam, mes eglį ir nupušam ir išimam jeigu kas. Viskas įmanoma, viskas lietai, gražiai, be jokių mitingų, be nieko. Ateinu, pasako, tavo laikas ate ir turi eiti iš tos vietos, jeigu tu nieko nepridarėjai ir to labiau dar prisidirbai. Tai tokie žmonės nereikalingi. Faktiškai dabar visa šalis gaunasi tarsi būtų marionečių rankose žmonių, kurie yra tampami iš pašalies. Gavo kažkokią injekciją pinigų, taip prasme, kaip ir savotiškai nemokamų, o paskui už ją turite dirbti. Ta kišiuką, kur gavo, ten kažkokiai skolai, ar tai kažkokiam nameliui Ispanijoje pasistatyti, dasistatyti ar tam praplėsti. Jie gavo lėšą, o paskui už jas turi atidirbti pinigus. Ir faktiškai dabar jie kaip ir gaunasi savotiškai patys prasiskolinę, ne tai kad įkišo Lietuvą į skolas, įstodami į Europos Sąjungą ir dar norėdami įvesti eurą, dar labiau įkiš į kaliošus, kurias mes turėsime atnemti, visi žmonės. Ir pat tiesiog reikėtų nutraukti sąsajas tos tarsi kabelius, kurie paimti prie tų žmonių ir kurie yra tampami. Tiesiog iš pradžių nutraukti, o paskiau tas pažįstas asmenybės padėti į šoną trumpam, bent jau kad palisėtų. Daugeliui galbūt reikėtų pakeisti darbo profesiją ir užsimti, pavyzdžiui, žemės landšaftų klausimais, galėtų jie puikiai ten darbuotis, įdedat į ranką šluotą, kastuvą, galėtų rudens lapus šluoti.
ir šiuklę semti ir taip toliau, kažką tai nors naudingo padaryti. Apart dabar to buvo daroma kitaip. Per kyšius norėjo įvažiuoti firma Chevron, kuri norėjo, kaip pavyzdį pasakysiu, iš 100 litrų chemijos į suleistos į žemę, kuri užmuša visiškai mūsų gamtą, mūsų vandenis, pilnai užmuša. Įvaro 100 litrų, o iš tų 100 litrų mes litrą gaunam dujų. Maždaug santykis, aš taip maždaug šiek tiek gal padidintai kalbu, bet efektas toks. Paskiau, kadangi ta firma apdraudžia savo veiklą ir taip toliau, įstatymais, sutartie parašytais punktais, kad jeigu kas nors, jinai atlygina žalą. Nu, daleiskime, jinai ten sumoka 1 000 000 litų. Bet žmonės negalės šito vandens daugiau gerti ir jie turės pirkti vandenį, kurį taip pat atveš draugai tos firmos, ta prasme, vėl gauna kažkas iš mūsų ministrėlių kišį ir vėl ateina kažkokia firma su švariu vandeniu, bet mes tą vandenį pirksim. Nepamirškit. Ir mes jau negalėsim pasirinkti, neturėsim pasirinkimo, kad, pavyzdžiui, nuėti į šulinį ir prisisemti, nes visas mūsų požeminiai vandenys bus užteršti. Visi tie mūsų brangiai dabar klodai, tie, kurie pas mums yra mūsų šalyje, apart žemės dar ir vanduo bus užterštas. Tai va tokia įga turėjo būti. Ir tada už vandenį mokėsim kainą ir tą kainą diktuosim ne mes, o jie diktuos. Tas, kas tą vandenį pateiks. Vėl už tą įvežimą, vėl kažkas gauna pinigų iš mūsų ministrėlių, kažkas pasirašo. 2-3 žmonės didesnė porcija ir paskui jie dar pasidalina. Plius sukuriama komisija, kurios nariai irgi gauna apie 9000 litų kiekvienas. Tik dėl to, kad pabūt komisijos nariais, pavyzdžiui, 5, 6, 7 asmenys. O tai tiek įsivaizduoja, kokie sumelės plaukia. Vietoj to, kad kažkur jos panaudot kitiems reikalams. Ir dar paskui, dar vienam filme papasakosiu, kaip sutaupyti 1 000 000 Lietuvai ir už tos 1 000 000 galima pastatyti darželius, o darželį galėtų statytis maždaug taip. Per mėnesį laiko darželis Kaune, mėnesis laiko darželis Klaipėdoje, per tą patį mėnesį daleiskim Alytui, per tą patį mėnesį Vilniuje ir per tą patį mėnesį kažkur Šiaulės ir Panevėžy. Mėnesio užtenko darželį pastatyti. Lėšos tos pačios, niekur nenuplanoma, tiesiog ten tik tai atvažiuoja normaliai firma, kuri neplauna pinigų, nepardavinėja statybinių medžiagų, o tiesiog atvažiuoja ir dirba. Tai viskas įmanoma. Turiu šiek tiek patirties ir aš tiesiog tik tai kaip stebėtas, kaip iš šono galėčiau pasakyti, kad tai yra įmanoma. Per mėnesį laiko pasistato darželis. Mokykla pasistato per 3 mėnesius. Jeigu dirbti tokiu spiralės metodu, tai ir manoma. Kad neprisimti kažkokį tai šešėlinių kažkokių neaiškių firmų ir ten paskiau būtų tampumas laikas ir ten statytųsi pastatas 2-3 metus ir taip toliau, taip toliau. Viskas įmano. Vienu žodžiu, pirmiausia, reikėtų po biškį žmonės kalbinti, kad burtųsi kolektyvus ir po truputį įstatymų tvarka, labai gražiai, be jokių bardako, be jokių šakių ir šaudimusi, padaryti taip, kad ne vienas tolimesnis kažkoks parašas dėl dujotikio pasirinkimo, iš kur dujas gauti, pigesnės iš Rusijos ar brangesnės iš užsienio, kad nebūtų milijardinės sumos skolinamosis be mūsų žmonių susitikimo, kad galėtų įtakoti šitos dalykus ir žmonių išrinktieji atstovai. Kadangi dabar kol kas Seime tokių nelabai yra, nėra labai daug, nedidelis svoris, tai reikės šiek tiek žmonėms, kurie numano apie įstatymus, šiek tiek padirbėti ir viskas tai įmanoma. Konstitucija tai leidžia daryti. Nes vienas iš Facebook'o draugų labai protingai ir pasiūlė tokią mintį, aš kažkaip nesivėliau politiką, bet ko gero taip gaunasi, kad grininti viską reikia ne tik orą ir žmonių sąmonę, bet ir valdžia esančių žmonės. Kadangi jie savotiškai yra užzomyti, nes pastatas yra naujas pastatytas Seimo rūmai ir neaišku, kas ten pripičkinta, kokiu prietaisu. Gal tam mažiukų vabaliukų yra pilna visur, kuris padaro tam tikrą lauką. Ir žmonių sąmonė biškį pavažiuoja pas jūs kavaršelį ir jie pradeda nesąmonės daryti. Nes kažkaip kitokia mintis netelpa, kodėl jie patekė į tą pasatą žmonės, pradeda savo sukti kažkokį biznį, ten savotiškai kaip gariūnų filialas gaunasi. Perka, parduoda mūsų žemę ir taip toliau. Žemės iš vis negalima pardavinėti, nes žemė yra niekieno, žemė yra žemės pačios. Žemė pati yra savo šeimininkė ir jos negalima nei upių, nei žirų kažkam tai namoti ir parduoti. Čia iš vis čia kažkoks
absurdas. Tai va, tai dabar trumpai apie tokius vat dalykėlius. Aš į ateitį šiek tiek pakalbu, kad jūs žinotumėt, kokiu filmu dar ieškoti mano kanale. Tai bus astrologinė apžvalga 2-3 žmonių, kurie galėtų sudaryti vieną komandą stiprią. Nesvarbu, kad jie dabar galbūt vienas kito ar nelabai mėgsta, bet faktiškai dabar reiktų visiems žmonėms įkurtis, į subūriotis, apsime, į tam tikras komandas, kurios padarys didelį ansvorį dabartiniai esančiai sistemai ir po truputį pradės jos stumti nuo lovio, nes užtenka, jau jie prisivalgė, jau jie persivalgė, apsivalgė. Ir ką toliau, tiesiog nenuleiskit nosių, nes tikrai viskas įmanoma ir net ne Lietuvos, kaip čia pasakyti, ne Lietuvos aškeregė, nenomis kitaip, matė Lietuvos vieną iš variantų, šviesų variantą. Tausime, šviesą labai ateitį. Tai yra man padaryti. Man labai patiko ta idėja ir gal bus pakalbėti plačiau tam temomis. Prašau jungtis žmonės prie šito kanalo, rašyti komentarus, kas kokių nors idėjų turėsite. Tai darysim kanalą bendrą, projektas pokalbės su Milda Bartašiūnaite. Ir per tą kanalą galima bus paskiau daryti laidas, pokalbį su atskirai žmonėmis, atskirų profesijų žmonėmis, kurie galės pasakyti kažkokį tai svaro žodį, argumentuotą žodį, argumentuotus dalykus, taip pat apie įstatymus, jų skilės, propašas, taip toliau, ką reikėtų keisti, kas yra gerai, kas nėra gerai. Ir taip pat įmanomi bus paskiau ir telefoniniai pokalbiai, tiesioginis ryšys su klausytojais, galbūt kaip panašus kaip internetinis radijas, kas yra sukurta užsienyje. Labai rekomenduočiau pasižiūrėti tas, kas supranta anglų kalbą, puslapį infowars.com. Ten YouTube'as yra kanalas atskiras, ten labai labai neblogai liaudis padirbės, aišku, jų finansavimas yra tikrai aukštam lygiai ir atitinkamai jie gavę daug pinigų, jie gali daug darbų ir padaryti, ko mes prašysime irgi iš jūsų. Bet gavę mes iš jūsų finansavimą, mes jums tam tikrais dalykais ir tarsi atiduosime atgal, padovanosime tam tikrus dalykus, kurie jums irgi labai stipriai pagerins jūsų gyvenimą, sveikatą ir tolimesnę eigą, tiesiog pakeis jūsų likimą. Tom trumpai šitas toks keistas filmas ir baigiamas, o kitus filmus prašau žiūrėkite mano kanale, įsirinkite tai, kas jums patinka, tas, kas širdžiai mėla. Jeigu jums nepatinka ir jums erzinė, reiškia, prašiausiai jūs jau per daug esat užzombitas ir tiesiog tiek užprogramuotas, kad jums šitos temos iš vis tiesiog pykina ir tada tiesiog nežiūrėkite, galbūt ateis laikas, kada kažkas užkris ant galvos ir biškį šiek tiek nukris kalkių nuo smegenų ir pradėsit mąstyti kitaip. Dabar tikrai kažkas yra netvarkoj, reikės keisti labai daug dalykų, netgi Lietuvos nepriklausomybės paskelbimo dieną, šiek tiek peršyti įstatymus, atsižvelgiant į kitus dalykus, kad Lietuva nebūtų kažkokia pašlekų šalis ir kad lietuviai galėtų didžiuotis ir savo vyriausybę, ir ministrais, kurie mokės paskiau kalbėti angliškai, sveikatos ministrai, kurie bus atrodys sveikai ir kitus mokinti sveikatos dalykų siekti, o ne vesti žmonės prie žudimo su vaistais, su švirštais, tapsime visokiam neišgydomiams kabutėse ligonėms. Čia yra labai didelė nesąmonė ir gaila, kad apie tai jau rašo paskiau net užsienio spauda ir juokiasi. Tai tiek apie tolimesnės laidas, kurias, arba tas laidas, kurias jau yra padarytos, ir jūs galėsite pažiūrėti į ją į mano kanalą, ten rasti daug klausimų. Visų filmų įrašai yra saugomi, dubliuojami taip pat, ir jeigu kas nors, kada nors įsitiks šitam kanalui, bus padvigubinta viskas ir tuo pačiu ir informacija pastiprinta, padidinta. O paskui galbūt specialiai ištrauksiu šiek tiek iš kišenių ir tūzus, kuriuos kol kas dar laikau lemiamą momentui. Tai tiek apie viską. Geros jums kloties visiems. Aukščiau nosis, tikrai viskas bus gerai. Pasitikėkite savim. Drąsiai žiūrėkite į ateitį. Jinai tikrai yra šviesi mūsų tautai. Nes mes ne šiaip savo lietuviai ir kampelis iš Pabaltyje ir ne šiaip savo kopos supiltos nidai. Tai papasakosiu apie tai daug daugiau dalykų kitose filmuose. Iki malonaus.